šiuolaikinė muzika, tai tai kartu ir ir gerai, ir blogai, ir ir smurtas, bet kartu ir didelis malonumas. Na ir tai tai bene vienintelis dalykas iš tikrųjų šiuolaikinė muzika, kuri mums gali kalbėti apie tai, kas mums šiandien yra svarbu ir aktualu. Labai tai banaliai pasakyčiau garsai, nes, nes visa, viskas gali būti muzika. Ir net nebūtinai garsai, turbūt daug kas mums gali priminti muziką kažkokia, netgi vaizdai mums gali sukelti kažkokias muzikinės asociacijas, konotacijas. Tai muzika sunku būtų pasakyti, kas man tai yra, nes tai man yra dažnai tyrimo objektas, bet... Bet nuo to irgi kažkaip atsiriboji, tai, tai muzika, nežinau, kas tai yra muzika iš tikrųjų.